important thing for us. We are not good energetically all game, and in some critical moments, you know, we make some tough shots. Lipkevičius made those 2-3, and for sure that helped us a lot in second quarter. We lost rebound. That's not typical for us. And the problem was because of lack of energy, we didn't take those, how to say, ball 50-50, dead balls. And okay, Neptunas is very good team, good experienced players, and for sure I'm satisfied that we won against them. Tai treneris sakė, kad tai yra svarbi pergalė Lietkabelio komandai. Gera energija visų rungtynių metų įtenkino. Pralaimėjo, kaip jis pats sakė, lentą, kas Lietkabelio yra nebūdinga. Ir pastebėjo, kad nepasiėmė tų taip vadinamų 50-50 kamuolių. Bet apskritai gera pergalė Lietkabelio komandai, kaip teigia treneris. Yes, coach, you wasn't happy about the energetics. It's because of a game 2 days ago. Maybe players wasn't rested well. Yes, but okay, we had many problems during the FIBA break. Two our guys were positive, Gidraitis and Žemaitis. Gagić was positive. Radičević is injured. Two guys were in national team, and we took risk, and thanks for Jonavad, because they help us. We moved that game from April 16, because this is date of our EuroCup possible game. And okay, so this is situation like this. Congratulations to my players. We survive now. We have 2 days rest, and we will try to play good game against Partizan. Tai klausimas buvo, ar treneris nebuvo patenkintas energija žaidėjų. Kaip jis pats sakė, turėjo tiek COVID atveju, tiek Radičevičiaus traumą galbūt prie to prisidėjo. Bet ačiū varžoms, kad perkelė rungtynes. Ir, bet apskritai džiaugiasi savo vyrų kovingumu ir šią svarbę pergalę prieš ateinančias rungtynes Europos taurėje. How you were spending these couple of weeks after cup final until now, like just practices, but you mentioned these COVID things, injuries. It's not a couple of weeks, it was like 10 days. We play on Sunday and we play next Thursday, so we tried to practice with those guys who were healthy. First practice 5-5 we had on Wednesday before Jonava game. So we will, now at the moment we are waiting for Radičević, and you know, you never know. I hope that other guys will be healthy. Klausimas buvo, kaip komanda treniravosi, kaip laikėsi per šitą FIBA langą. Tai treneris sakė, kad bandėme treniruoti su sveikais žaidėjais ir tiek. How can you describe Lipkevičius' performance today? 5 of 5 threes. It's for sure great game for him. But it's not first time that he made some tough shots for us. And you know, Lip is our captain, and maybe usual day in office for him. Klausimas buvo, kaip vertinat Lipkevičiaus pasirodymą. Vis dėlto pataikė 5 iš 5 tolimus tritaškius metimus. Treneris pasakė, kad ne pirmas kartas, kai taip gerai sužaidžia Vytenis, vis dėlto yra komandos kapitonas ir turi imtis iniciatyvos, kai reikia. Ir kaip sakė treneris, eilinė diena ofise. Labas vakaras, sveikinimai su pergalio Lietkabelį. Manau, kad, kaip ir kalbėjom prieš rungtynės, ta patirtis jų, ypač tokio žaidėjo kaip Oreliko, tikrai pabaigoj, kur turėjom savo šansus ir lėmė tos išprovokuotos dvi pražangos. Ir aišku, fantastinė Lipkevičiaus tritaškiai paskutiniam sekundėm tikrai kai kuriais momentais žudė, nes būtų tais momentais patys
patys nepataikė metimų iš gerų pozicijų. Tikrai turėjom, o gavosi taip, kad Lipkevičius tikrai pataikė tris labai sudėtingus, vieną dar su pražanga, tritaškius besibaigiant laikui, tai tokie buvo sunkus taip momentai. Bet pagrindinė problema, manau, buvo tad pirmam ketvirtyje, kada prasidėjo pas mūsų rotacija ir kai kurie žaidėjai, kurie išėjo rotacijoje, padarė per daug klaidų individualioj gynybai, kur buvom ką susitarę gintis prieš kuriuos žaidėjus, kaip kokio profilio tai yra žaidėjai, mes paprasčiausiai pasielgėm priešingai. Tai jeigu Berzinčiai yra metikas ir Orelika žinom, kad metikas yra, tai jie negali dviesiai iš dešimt įmesti šešių tritaškių. Deja, čia turim patys atsirinkti, su kuo galim žaisti, truputį susitvarkyti rotaciją. Anksčiau iki visos FIBOS pertraukos kalbėdavote, kad netenkina tas didelis klaidų skaičius, ten po 20 klaidų ir panašiai, šiandieną pirmoje pusėje 8, po pertraukos 6, viso 14 progresas? Ne, manau, pirmoje pusėje, bet berods 9 padarėm 9. klaidas, gal taip, tai pirmoje pusėje, mes per pigiai atiduodam, taip, Lietkabelis keletą klaidų jie tikrai išprovokavo su gera gynyba, taip, tai čia yra komanda, kuri, ginasi agresyviai ir tu turi su gerais perdavimais jų gynybą nubausti, kas pavyko keletą kartų padaryti, bet buvo, tą žinodami, mes negalim padaryti klaidos, ypač tokios, kur baigėsi taškais kitoj pusėj, kas mums atsitiko keletą kartų. Antroj pusėj truputį pakeitėm gal taktiškai, tos rizikos gal mažiau tada gavosi ir tada tų klaidų kiekis. Bet vis tiek, kai kurios klaidos atsigynus 20 kelias sekundės ir pasiemus kamuolį iš karto mes atiduodam priešininkui, tai paprasčiausiai čia koncentracija, buvimas aikštelė, gal nuovargis kartais, nežinau. Leimanis debiutavo šiose rungtynėse, turėjo keletą turbūt treniruočių su komanda. Kaip jums jo tas pasirodymas visgi žaidė, kiek čia, 23 minutės? Kaip ir minėjau, kad tai yra žaidėjas, kuris mums reikalingas, jisai yra tikrai geras metikas. Jisai yra žaidėjas, kuris gali ir gerai kontroliuoti komandą, vadovauti. Tikrai yra tuos suranda gerus perdavimus komandos draugam. Tai faktas, kad trūksta dar tokių, kaip sakau, į niuansus kai kuriuos tuos, kad žinoti apie spacingą, apie kai kurias situacijas ir taktiškai. Bet tikrai esam, kol kas viskas yra tvarkoj, labai greitai viską ima, pasiima viską, tai tikimės, kad tikrai mums padės. Kaip žiaip bendrai komandai sekasi koncentruotis į patį krepšinį, žinome ir Želionio žmona iš Ukrainos, visas tas toks bendras karinis kontekstas, kaip pavyksta susikaupti? Jeigu taip atvirai pasakyti, tai yra mūsų darbas, taip, tai mes privalome ateiti ir padaryti savo darbą ir susikaupti. Tai kaip ir kitų profesijų žmonės, daktarai eina į ligoninę, jie daro operacijas, jie yra susikaupę, tu negali pasakyti, kad yra kažkas daros blogo pasaulyje, tiksliau tragiško pasaulyje dedas ir aš dabar tame gyvensiu. Bet vienas dalykas, kad taip, kad ir, kaip sakau, vakar atėjom irgi prieš treniruotę, 15 minučių kalbam ir po 15 minučių pakalbėję sakom, taip, pakalbėjom apie Lietkabelį, bet ne vieno žodžio nepasakėm, nes temos yra visai kitos. Tai yra tragedija čia, manau, visiems. Kas pozityvus dalykas, kuris tikrai džiugina, tai tas žmonių toksai ir susikaupimas, ir žmonių toksai susivienimas. Tai yra, žmonės yra fantastiniai, kurie padeda, kurie ir veža, ir žmonės, ir priima į namus, ir kurie ką paprasčiausia mes galim padaryti, kurie dabar sportuojam, dirbam, tai mes galim paukoti pinigų. Tai manau, tą turim padaryti, nes patys suprantam, kokio rimtumo tai yra situacija. Ir taip, su Žilu dažnai pakalbam irgi, jisai viską žino, tai iš tų pirmų lūpų, kokia yra situacija ir vis tiek. Tai stengiamės
nu, kaip susikop savo darbui, bet tu nuo šito tu nepabėgsi, nes viskas yra aplinkui ir, ir kažkokios ir baimės, ir kažkokia nežinia, ir tai yra normalu, manau, žmogiška yra visiems, bet, bet manau, mes visi kiekvienas galim kažką padaryti ir privalome padaryti, ką galim. Ar tai paskambinti trumpuoju numeriu paukoti, ar padaryti pavedimą, ar paukoti rūbų, ar priimti pas savį namus gyventi vieną ar du žmonės. Paprasčiausiai privalom tą padaryti.